Treneri, pirmiausia, sveikinimai su pergale. Džiaugiasi ir publika, aišku, džiaugiasi ir žaidėjai, džiaugiatės ir jūs. Vienareikšmiškai. Sveikinu miestą, sveikinu mūsų gerbėjų armiją. Mūsų gerbėjų armija, kuri na, tikrai buvo šiandien 12 žaidėjas. Aišku, didelis įdarbis, visų pirma stafo, analizuojant priešininką. Ir aišku, vaikinai, pagrindiniai kalviai šitos pergalės, aišku, mūsų vaikinai ir jiems didelė pagarba. Varžybos rungtynės prasidėjo sunkiai. Sakykim taip, sunkiai rasdavom kelius prie priešininkų vartų. Manyčiau, kad per daug, kas liečia gynybę, per daug buvom prisispaudę prie savo baudos aikštelės. Ir kuomet pavykdavo atimti kamuolį, per greit atiduodavom ją priešininkui. Vėl priešininkas ją kamuolį puikiai valdydavo ir organizuodavo atakas. Tai va, šitoje vietoje. Antras kelinys. Šiek tiek padarėm šiokių tokių korektyvų, užakcentavom tos dalykus, kur mes galėdame būti aštrus. Ir vaizdas jau biški, ne visai, bet šiek tiek pasikeitė į gerą pusę tai, kas liečia mūsų žaidimą ataką. O po įmušto įvarčio vėl reikėjo jokių būdų neprisispausti prie savo baudos aikštelės. Ir atėmus kamuolį, atakuotas erdves. Ir būt agresyviem atakoje. Įmušėt įvartį, neįlinis įvartis, vis tik tai paskaičiavau, kad pernai nepavyko įmušti įvarčių nei vieno į Kauno Žalgirio vartus. Šiemet pirmose rungtynėse irgi sužaidėt 0-0. Gal kokių netradicinių priemonių ėmėtės, gal nuvažiauti į kokį kryžių kalną prieš šias rungtynės? Ne, tikrai ne. Tikrai ne, bet, na, žinot, šiaip aplošėm labai stiprią komandą. Ir organizuota, ir individualiai stiprūs žaidėjai, ir jo, kaip jūs minėjot, sunkiai labai sekėsi rast raktą prie jų vartų, ir nekalbant apie pergalę, mes įmuš negalėjom šitai komandai, taip kad ta sunkiai pergalė prieš labai stiprų priešininką, ir tuo jinai yra ta pergalė saldesnė. Visą laiką smagu, na, daug Šiauliai turi simpatijų ir simpatikų už tai, kad žaidžia, lietuviai ir kad žaidžia jauni lietuviai. Nu, ir vienas jaunas lietuvis labai stipriai prisidėjo prie įvarčio ir dabar iš vis žaidžia labai, labai smagią atkarpą. Kalbu apie Gabrielių Micevičių. Iš tikrųjų, Gabrielius tą išėjimą į startinę sudėtį jisai nusipelnė, demonstruodamas treniruotėse savo sportinę formą. Čia, žinot, jeigu tu biškį tik tai užmygsi, tavo vietą teistas, kuris galbūt daugiau nori, arba pas kurį po treniruotės, sakykim taip, šlapesnė maikutė, taip. Dar negaliu nepaklausti dėl Aleksėjaus Šebetūno. Taip atrodo, kad labiausia, vienas iš žaidėjų, kuriam labiausiai gal nesisekdavo. Jis ir naudingas komandai, ir rezultatyvių perdavimų atlikdavo, tačiau į vartus kamuolys kažkaip nėjo. Tai yra fantastinis žaidėjas ir unikali asmenybė. Nuo pat pradžių čempionato Aleksėjus rungtynės žaisdavo ant nuskausminamų. Niekas nepasikeitė ir dabar viskas lygiai tas pats. Jis labai pergyvena dėl to situacijos, bet kol kas šis žaidėjas žaidžia ant nuskausminų vaistų. Taip, kad na, apie Ukrainos tautą mes daug galim kalbėti, ne, bet tai va, puikus pavyzdys Aleksėjus, kai jisai aukoja sveikatą vardant komandos, vardant mūsų visų bendro tikslo. Šią pergalę sutvirtinot savo pozicijas lentelėje, esat dabar antroje vietoje. Ar galvojot prieš sezoną, kad taip gali būti? Žinot, kuomet esi vyriausias treneris šitos komandos ir kurią tu matai kiekvieną dieną, aš kitaip neturiu pasirinkimo kitaip galvoti.